Mes susitikimą su Artūru Račiu. Žmogus niekada nebuvęs laisvajame universitete. Jis mums pasirodė įdomus kaip to informacinio karo dalyvis, aktyvus dalyvis. Tas informacinis karas, mano supratimu, šiek tiek primena valstybės gynimo metą, kuris buvo Smetonimečių, šiek tiek primena šaltąjį karą 60-70-mečių laikais sovietmečių. Na ir dabar jisai vyksta. Galima spręsti, kad jis nelabai yra koks, bent jau man atrodo, iš tokių faktų, kad staiga sugalvoja, na, streikuoti mokytojai ir jie, sako, žiniasklaidos pasirodo krūvą straipsnių, kokie yra valstybės išdavikai ir tėvynės priešai, kaip jie gali streikuoti, kai tėvynė pavojuje. Ne? Arba tą patį bando daryti troleibusų, ten parko darbuotojų. Jiems jie sako, kad dabar negalima, nes yra taip, kaip yra, kaip ir buvo valstybės gynimo metų laikais, tai yra, buvo akcentuojama, Lenkai mus puola, mes negalime nieko dabar daryti, jokių socialinių judesių, viskas tėvynės gynimai. Tai va, šitą žmogų aš pristačiau kaip silpnosios stovyklos atstovą, jis dėl to buvo nelabai patenkintas, sako, kad aš nesu joks Davido stovyklos ten atstovas, gal tai pretenduoja prie Galijoto, nežinau, bet yra taip kaip ir aš, taip žiūrėdamas iš šono į visą šitą, na, atvirai sakant, karą, kuris įgauna labai jau netiškas formas. Ir tikiuosi, kad šitas karas nepersikels į šitą lūnį auditoriją ir nevirs kažkokiam tik grumtynėmis. Mes tik pirmą turėtume susitarti dėl formato, jisai ganėtinai standartinis. Mes turėtume, kadangi lektorius kviestas kaip prelegentas, jam suteikti iki pusvalandžio kalbos monologo, kuri, na, neturėtų būti pertraukiama į vairiais klausimais. Tą mes galėsim padaryti labai lengvai po to, aš padėsiu pamoderuoti. Kadangi aš kariaujančių pusių nelabai pažįstu vizualiai, tai man bus labai sunku atskirti, kas kokiai stovyklai priklauso, jeigu čia tokių yra kariaujančių. Todėl aš suteiksiu žodį praktiškai visiems, kas to padarės. Kodis Artūras. Tai labą vakarą. Iš tikrųjų, tarėmės seniai dėl apsilankymo pas jūs, bet niekaip man išėdavo su laiku ir temas kažkaip nesurasdavom ir pasiūlėm. Ir buvo nepatogas sakyti, kadangi pusę metų tikriausiai jau vis gal mažiau truputį, kad vis vėliau ir niekaip neišėdavo. Ir tema aptuvėm iš tikrųjų pakankamai priimtina, nes aš nors ir nelaikau savęs viena iš stovyklų. Pagal tą, nežinau, savo patirtį tikriausiai žiniasklaidai matau, kas ten vyksta ir kaip ten vyksta. Ir aš nesu informacinio karo specialistas, iš tikrųjų pasipažinsiu. Aš esu daugiau žurnalistas. Tikriausiai tik taip. Visą laiką tą ir dariau, tada dabar rašau. Ir būtent iš tos patirties aš galiu, na, spėti, kokie karai Lietuvoje vyksta ir kas juos kariavo. Ir tai anaiptol nebus tiesa. Na, tai yra mano spėjimas. Tam tikriem dalykam aš galiu bandyti suvesti įrodymą. Aš gaila nežinau, kad čia yra mintimykės, kuris aš tikrųjų pasidaręs tam tikras skaidrės pademonstruotės, dabar bandysiu pasakuoti. Va, ir... Ai, tai man reikia, ką aš tam tikrųjų padaryti, tai aš čia man buvau Tomas Kaukino, mes nebuvom pažįstam. Va, tai... Ir mes turėjom pokalbį vakar internete ir Tomas klausė, ar aš pasakysiu į akis tą patį, ką aš sakiau internete. Tai aš pasakysiu tą patį. Na, tai mano supratimu žmonės, kurie kitus žmonės vadina debilais, šliuko, kaip ten dar klausė ir įsivaizdai, tai iš tikrųjų yra Ramanausko tipo patinės. Aš tą patį pasakiau, ką aš noriu. Dabar apie informacinius karus. Pirmiausiai, ar tai, na, karas, ne? Kare suprantama, kad yra frontas kažkoks, tai, ne, pusės, kurios vienai kitą šaudo. Tai, vėlgi, aš nesu tos teorijos specialistas. Mano supratimu, tie karai, iš tikrųjų,
tikrųjų karų tuo, kad dažnai yra kariaujama prieš savus. Tai yra, kad jeigu kare mes turim, tarkim, aiškiai, du priešai, kurie stengiasi vienas kitą sunaikinti, tai informacinis karas iš tikrųjų yra nebūtinai sunaikinti ir dažniausiai nenaikinami. Ir nėra noro nugalėti taip, kad to kito nelygų. Yra noras daugiau įtikinti. Įtikinti ir, mano supratimu, tiek Rusijai, jeigu mes imsim kaip geriausią pavyzdį, tiek Lietuvoje, kaip ir tiek kitokį pavyzdį, informaciniai karai dažniausiai kariaujami yra prieš savus. Nes, pavyzdžiui, na, Rusija turi iš tikrųjų resursų pakankamai kariauti prieš Lietuvą. Na, jinai gali samdyti, tarkim, vertėjus, gali samdyti, tarkim, netgi žmonės, kai tas kreis Lietuvoj propagandą kokią nors, reiškia, rašys lietuviškai, skels medžiai, kad, ten, nežinau, Delfi, 15 minučių ar panašiai, bet Lietuvoj iš principo tokių resursų neturi. Tam, kad Lietuvai kariauti informacinį karą prieš Rusiją, na, aš neįsivaizduoju, kiek reikia čia pinigų. Ne, nes tu neturėtum, reiškia, eiti į visus informacinę erdvę. Mes turim galvojęs uždarumą, reiškia, ir tai, kad, tarkim, televizija yra nekaitama iš principo, internetas labai cenzūruojamas, ar ne, tai daugia, kas spauda, spaudoj pasiekiamumas mažas, šansų jų. Tai iš tiesų reikia dažniausiai kalbėti apie tai, kad tie karai jo yra kariaujami dėl saugų. Nenugalėti, nesugalėti priešą, bet įtikinti tą kitą pusę kažkokios tai idėjas teisumų. Tai įtikinti, kad, nežinau, aš kaip labai tokį gruojant pavyzdį, kad rusai buvo. Na, va, tai yra Lietuvoje, aš dar pakalbėsiu tiek geriau. Įtikinti visus, kad rusai buvo, toj bus. Na, ir pat ir nusitikė, tai reiškia, kai tu įtikini žmogų kažkokia tai idėja, pavyzdžiui, kad marsiečiai yra, nesvarbu. Ir po to, kai įtikinė tą idėją, tai didžioji dalis tavo, reiškia, oponentų jau patinė, ne, tai galėjom įstitūtė. Priemonės, tai vienas dalykas labai svarbu, mano supratimu, yra, kad informacinius karus lengviausiai kariauti yra prieš tas grupės ir tas visuomenės, kurios jau yra kažko silpnos. Pabandykit pakariauti informacinį karą prieš Ameriką, prieš Didžiąją Britaniją, prieš Prancūziją. Tai iš tikrųjų sunku. Pradinės tradicijos žmonės žino, ko jie nori gyvena savo gyvenimą, nebežiūri, reiškia, tą istoriją, nebežiūri tokių nuoskaitų dalių. Ir ten kariauti karą labai sunku. Rusijai iš tikrųjų silpna visuomenė, silpna demokratija. Lietuvoje, manau, dar irgi silpna pakankamai visuomenė, silpna kultūra pakankamai. Žmonės nepatenkinti, žmonės, sakykime, gyvena santykiniam skurde. Šiaip taip, kad tuo aiškiai skurdo riba, gyvenančius skurdo ribos yra bene daugiausiai po Bulgarijos komunijos, man atrodo, Europos Sąjungoje. Kiek šimtas. Ne, tie žmonės labiau paveikus. Kai žmonės yra silpni, kažko nepatenkinti, jos daug lengviau ko nors įtikinėti. Nes jie nepatenkinti jau dabar iš karto. Ir tai tiek, kad reiškia pati teorija, sakau, aš nesu specialistas. Dabar priemonės. Ir aš čia truputėlį pajokausiu, aišku, bet tos priemonės buvo surašytas vienoje iš mano labai mėgiamų institucijų, tai yra žurnalistikos inspektoriaus tarnyba. Kai nagrinėjo šitą tarnybą prašymą RTK, Radiovizijos komisijos, ar uždrausti PBK. RTK, PBK. Bet tai yra pirmoji valstybė kanalo. Ir kai nagrinėjo kelias laidas, ir tuo argumentacijoje, 13 puslapių, buvo išdėstytas iš inspektoriaus tarnybos nuomonės, kodėl reikia uždrausti. Ir vardijo priemonės, kurias PBK naudoja kariaudama informacinį karą prieš Lietuvą, atskirtą propagandą. Ir iš tiesų tai yra klasikinis mano supratimu išvardinimas tų priemonių. Jeigu kas norės, ten, reiškia, gali surasti, kad buvo kažkur, tai ir aš, žinau, kad pasisiunčiu iš specialiai tarp SPMD
save. Ir aš pasiduosiu, jie šiek tiek rašo, gal ne viską, bet tai yra iš tikrųjų nuo puikus vadovėlis. Jeigu kas norės to užsimti, gal nors, tai būtinai pasimkite ir labai praeitis. Čia nu yra nuo A iki S. Nu, ne tiešinį visas, reiškia, bet kai kas vaizdės praeitis. Čia yra nors, nes nėra. Tai reiškia, tų pačių minčių per argumentų pastovus kartuoja. Na, reikia pasimti kokią nors mintį, idėją, nuostatą ir ją nuolatos bet kurią progą kartuoja. Rusai puola, Grybauskaitė geriausia prezidentė, Brazauskas buvo geriausias prezidentas, Lietuvai lyg atominės elektrinės, na ir taip toliau. Na ir tai kartuoja, nuolatos, pastoja. Ir kai tu kartuojam pusę metų, metus, pusantrų, dviejus, kažkaip visi paskui jau galvoja, greičiau viskas aišku. Taip yra. B, aš čia vardinsiu galvus, dezinformacija. Na tai čia paprasta, reikia meluoti. Pavyzdžiui, gal pateiksiu paskui. Vienas, tarkim, iš tų, kur dabar va, čia paskutinių buvo, ir aš tu pavėlę dažnai dėjęs, šiandien yra Dovydo Pancerio straipsnis, paskutinis, pasakysiu paskui, kodėl šiandien. Buvo paskutinis straipsnis jo, koks čia buvo straipsnis, Rusija propaganda įskiria daugiau pinigų nei Lietuva. Ai, nei Lietuva savo gynybų. Ir ten tam straipsnė yra, kad Rusija ten iškia skiria milijardą litų Rosų Rusijos, kuri iš tikrųjų yra pakankamai organizacija. Ir kad tai yra daugiau negu Lietuva skiria gynybų. Iš tikrųjų yra truputėlį kitai. Iš tikrųjų reiškia oficiali statistika. 700 milijonų litų. Skiriama tą realizaciją kitiems metams biudžetui, Lietuvos gynybos biudžetas 1,4 milijardų. Tai yra dvigubai didesnis. Tai viena padidinimas, truputėlį antra sumažinimas. Ir gauname bendrą išvadą, kad reiškia žiūrėti. Ir pavadinimas. Na, dažniausiai, ypatingai šiandien interneto amžiai, mažai kas skaito visą tekstą. Tai pavadinimas, pirma pasakė, mažai kas skaito. Ir pavadinimas. Ką? Toliau, demonizuoti priešą. Čia yra C. Kai reikia pirmiausia sukurti priešą ir paskui visai, kaip įmanoma, įpiešti blogoms spalvom. Na ir tas, pavyzdžiui, Lietuvoje labai gerai vyksta. Viską, kas susiję su Rusija, su rusų kalba, iš principo blogai. Nesvarbu, kas dabūtų. Na ir mes pagaliau iš tikrųjų priėjom tą lygį, kai, reiškia, man paskutinis tikrai buvo labai sėkingas dalykas. Kai Matas Atuminas, kurios ir neklystų, ten kreipėsi turbūt ministeriją dėl Putino nuotraukos vadovėlį. Ir kad tai yra blogas dalykas. Negali, nes tai yra propaganda Rusijos. Ir kai pagalvoju, iš tikrųjų, tai iki kokio lygio turi prieiti toj paranoją, kad tokius dalykus sugalvoti. Nes tada reikia išimti visų diktatorių iš kaip Stalino, Hitlerio, nežinau, Pol Poto, Kim Il-suno, ko tik norite, nes negali. Nes bet kuris rodymas to blogo žmogaus yra jau savaime blogai, tai yra propaganda. Toliau reikia vartoti gražius jautrius žodžius, čia skaitau instrukciją toliau. Ir postant. Na tai ten tinka reiškia, žinau, vėliava, tėvynė, meilė, patriotai ir panašiai. Pasižiūrėkite, sakai, aš dažnai jūs bus. Toliau reikia atrinktos dalinės tiesos sakymas. Na tai tu, kas labai svarbu iš tikrųjų tam kare tikrajam informaciniam. Tu negali iš vien meluoti. Nes jeigu tu iš vien meluoji, tave dar staigiai pagaus. Tu turi maišyti. Turi maišyti tiesą su darinėmis. Tiesą su truputėliu namu. Na ir tas paskutinis Pancerio straipsnis, aišku, yra labai geras dalykas. Na, tu iš tikrųjų pasakai dalį tiesos, nes skiria pinigų labai daug, padaugina pinigų negu buvo anksčiau. Na, pasakai tiesos, kad Lietuvos biudžetas gynybos buvo šiame truputėlį mažesnis, reiškia, bet tu nepasakai viską kitam. Toliau yra kaltoje pirkimo ložės suradimas ir įvardymas. Tai čia labai lengva, dėl viską kaltą Rusiją, kaip jūs savo, kas padėkti Lietuvoje. Etikečių klijavimas stereotipų. Na, tas irgi labai lengva, ne, bet pačius stovi Kremliaus agentas, visiems žinomis. Ir ką jis jau pasakys, aiškia, bus priimama kaip Kremliaus agento dalykas. Na, nesvarbu, apie ką jis kalbės. Ar apie mėsą, ar apie dieną, ar apie varškę, ar apie, nežinau, ar apie teisę, konstitucinį teismą, ką tik nori. Kremliaus agentas. Netaip įdėmės. Ne, tai visi, kas kalba, pavyzdžiui, kitoj pusėje negu dešinėje, tarp, negu liberalų ar konservatorių, ir Lietuvo
bendruoji, plačioji, viešuoji ir taip. Dažniausiai yra pirmų įsakymų. Dažniausiai, ne visada, bet dažniau. Toliau, yra neišvengiama tarpėlė. Į. Jo, atsiprašau. Ne, tai yra priemonė skirta įtikinti auditoriją, kad prisijungt prie tų, kurių pusėje pergalė neišvengia. Jeigu pasižiūrėsim socialinius tinklus, iš tikrųjų, šiandien, ypatingai Facebooką, tas elementas yra akivaizdus. Na, žmonių, ten 30-25 žmonių grupės susikūros, jie sukelia tokį šaršalą, kad iš tikrųjų ten pasižiūrės to, kad viskas, na, viskas aišku. Visas Facebookas yra šitoj pusėje. Aš čia rašiau, reiškia, kad ir po rinkimų duros kažkuriu tai apie tas vadinamosios, reiškia, Facebooko, paminėsiu negal žodį, storašytinius mikštukus, kurie, reiškia, skelbė savo pergalę. Tam buvo, iš tikrųjų analizavau, kokį poveikį turėjo agitacija už Skirmantą Tumelį. Aš nepažįstu, neturiu nieko ne, prieš, manau, kad tai geras žmogus, geras politikas, tikriausiai. Va, ir nes vyko didžiulė kampanija internete, Facebook'e iš tikrųjų už Tumelį. Ir visi skatino reitinguoti Tumelį. Visi ten sakė, jo, mes čia visi ir grandai, visi tai vadinamieji internetam, reitingavo ir skatino reitinguoti Tumelį. Ir po rinkimo paaiškėjo, kad ta Tumelis gavo 1425 reitingo balsus per visą vietą. Ja, tai va toks maždaug tas, reiškia, yra tas, na, tas pūlas tų neišvengiamos pergalės kalbėjimų. Ne, bet jie sugrįžti į vaizdą, kad jų yra daug daugiau. Ir žmonės patikė. Ir tada, kai tu patikė, kad reiškia, iš tikrųjų tie žmonės atstovauja pergalingai pusėje, labai sunku save priversti eiti prieš tuos, kurie jau laimėjo. Ir dažniausiai tu neini, dažniausiai tu gyni. Ar jau pabandai, reiškia, pastatinius suvalgo. Toliau.